A ką mes norėjom pasakyti? Black Lives Matter. Žiūrėkit, paimkim kokį nors negriuką. Kiek mes turim negriukų Lietuvoje? Ant vienos rankos pirštų. Nu, jeigu išmalyvosim blackface atvarką darželio auklytinius pirmamos dieną, kurią nori padaryti mamai surprizą ir išsipošti į Whitney Houston ar princų. Nu, tada mes turim ant dviejų rankų pirštų. 12 negriukų rašė Agatha Christie. Ar čia tau ar mažai? Dvi žina. Aš galvoju, kad tokia mažai lietuvėlė negriukų reikia daugiau. Ir kuo daugiau turėsim negriukų, tuo daugiau galėsim rūpintis jų gyvenimu. Nes ką mes turim? Tik pamatai negriuką, iš karto atbėga mentas. A žinot, kas yra AKEP? AKEP yra All Cops ar Bastards. Atbėga AKEPas Bastardas kupas, pamatęs jo daodį žmogų ar moterį.